vakar po tų iškilmių, žinai, kur mėras kapsulę įmūrėjo į cokolį, tai dar nebuvo sustingęs betonas. Tai aš patiliukais priejau. Tą kapsulę be išlupau, ble, vaivo atnešiau. Blogas ženklas. Eik, dabar pažiūrim, kas vidu visą norėjo pažiūrėti, kad tie blėt ponai į vidų prirašinėja tam tokio. Dabar. Gal kokia mumija? Eik tu nahui. Taigi juokaunu, nu. Ai, jau ką, Aišku, nu ką jau nejuokau. ten tie pridės? Taigi prikeverzuoja kokį popierių ir įdeda, nu viską, čia gi daug proto nereikia, tai nu. Mes čia dirbam pisamės, Pisamės, blė, nu, nu. avot tie bledės atvažiuoja, kai tyčiojasi iš mūsų, kokias tai padėkos regalijas čia va, kokioj tai skarbunkiai, mūrina ir viskas, nu. Nu, daug atkrivalkę, pažiūrėsim dabar. Nereikia, žinok.